Taigi, reikėjo paimti praeitą savaitgalį brolio automobilį iš Aero Customs, nes neuždariau durų. Taigi, reikėjo paimti iš Aero Customs automobilį brolio, nes reikėjo po praeito kopūstėlio etapą nuvežti ir mano automobilį. Tai daugiau nieko kaip ir nerado, apart plyšusių pagalvių ir kardano to, kaip jisai vadinasi? Pakabinama, va. Ai. Tai va, kardano pakabinamo guma suplyšo irgi. Tai tik tiek, bet va, sutvarkė, paprašė tuo pačiu, kai nuvežiau, kad pasimčiau šitą daiktą. Nes, parkingas irgi ten pas juos, nėra daug vietos aikšteliai, tai, kaip suprantu, kad mašina papildoma tiesiog stovėtų vien tam, kad stovėtų, irgi nėra gerai. Tai, va, praeitą savaitgalį nuvežiau kompaktą, parvežiau taksiuką. Dabar nukrovėme jį ir važiuojame parsigrąžinti kompaktą. Rytoj keliausime į Druskininkus, į Eko driftą. Šį kartą dėja Tado nebus, važiuosime vieni. Nebus taip linksma tikriausiai, bet yra kaip yra. Tai bandysime kažko pasiekti šį kartą, kaip ir visada. Gal neužsilaikys prakeiksmas, bet bus matyti. Keliaujam. Atvykome iki Aero Customs pasiimti automobilio. Pakeliui pametėm 5-6 bėgį. Tai klausimas, su kuo rytoj važiuosim, bet vis tiek nuvažiuosim. Tai va, kraunamės ir teks dar tik susikrauti daiktus į... Dabar jau net neįsivaizduoju ką. Ir rytoj keliausime į Druskininkus vis tiek. Ja. Einam krautis. Taigi, norėjau padėkoti Aero Customs, kad taip greitai automobilį priėmė, nes parašiau realiai savaitę prieš, kai reikėjo sutvarkyti. Patrašė, kad viskas gerai, nuvežiau ir labai skubiai ir greitai sutvarkė. Tai labai dėkoju jiems, nes turbūt be jų jau būtų nebe pirmas varžybos, į kurias nespėčiau. Tai va, dėkui labai Aero Customs ir turbūt dar ne kartą apsilankysim ten. Tai va, keliaujam namo. Pirkūras. Taigi, atvykom į Druskininkus vėl, į Eko drift varžybas. Antrą etapą, taip. Šį kartą atvykome dėja vieni, dėja draugo, turėjau minį vieni... Vieni be tryse? Jo, vieni be tryse. Turėjau minį be komandos draugo. Tai atvykome pasivažinėti, dar neįsivaizduoju net kokia trasa yra. Kaip matau, stato koliukus, kažkokia užduotis vėl bus, net neįsivaizduoju kokia užduotis, bet žinau, kad man nepatiks. Tai va, eisim to į briefingą, susižinosim kokią trasą, esam antroji sesijoje, antroji treniruočių grupiai. Tai dar pažiūrėsim, kaip kiti važiuoja ir stengsimės vėl kvalą praeiti, pasivažinėti. Šį kartą yra
turėtų būti daugiau dalyvių negu praeitą kartą, nes praeitą kartą prisiregistravo lygtais 28. Nu, pataisys karočią editingį. Šį kartą prisiregistravo netgi 32. Kastytis galvoja, kad pasirodys apie 28, bet bus vėlgi top 16. Tai bus tikrai nelengva praeiti ir tą pačią kvalifikaciją. Nes praeitą kartą, kai vos praėjau 16 vietoje, kai buvo 20 žmonių, dabar bus 28 žmonės. Nu, bet aišku, gal trasa man labiau patiks. Nežinau, bus matyt. Tikiuosi pasiseks ir susitiksime po treniruočių. Pasiema mechanikai darbą su repliam ratus suka. Tai va, antra sesija treniruočių pabaigta. Nežinau, pačeisinau, biškį gavau pačeisint, gavau palydint ir paskutinis lydas, bent jau kaip kiti sakė, gavosi tikrai kiti lydai tokie, nu, pats nesu jos patenkintas, bet, nu, svarbu paskutinis gerai. Čeisu kaip ir sustvarkau, žinau, ką reikia daryti, kad teisingai suvažiuot, bet, nu, ant durų lipt labai rizikinga šitoj trasai, nu, bent jau man. Galima, aišku, užlipti ten ant to apsisukimo ir galima užlipti ant paskutinio puslankio. Tai tose vietose kaip ir galima užlipti ant durų, bet jei nespėsi ten atsileisti prieš Wi-Fi, viskas nebepavysi. O ten, nu, ten minusų nėra, ten finišas po to. Tai tose vietose pagrinde ant durų lipt galima, ten pasistatymo irgi paleisti negali, nes kitaip po to nebepavysi. Ant persimetimo irgi turi mestis kartu, kitaip irgi nepavysi. Nu, man šita trasa nėra lengva, tai nežinau, su lydu kaip ir sustvarkau, su čeisu sau. Tai va, keliaujame kvalifikaciją. Kvalifikacija parodys, ar iš tikrųjų su lydu sustvarkau. Ir gal susitiksime po to porinėse. Gal. Tai va. Važiuojam. Gelbėti savo situacijos toje, bet tai yra šiandieną pirmasis abiejų važiavimų bendrasis dalykas. Trasoje. Pavyko Pasigerinu. Ir taip, nu, ant tokių... Trečiam 9. Ten praeit. Karočią, žiūrėjau. Galvau, bus 7 kažkėlį. Tai jo, praeisiu drąsiai. 8. Drąsiai. Praeinam porinius. Dar klausimas kelintas, bet
praeinam. Kiek čia? 15 porų jau suvažiavo, kol kas per viduriuką 8, tai... Gerai. Dėts, ar kamščiai, nu net kamščiai, bet suvažiavai liniją. Kol kas tik kvalą atkamščiau. Nu, reiškia, susitiksim porinėse. Briefo dėja nebus, kadangi spaudžia laikas, turime susisukti, Alekna sakė, iki 4. Tai ir to, kaip pirmą etapą buvo žaidimukas, to žaidimuko irgi nebuvo. Kuom aš iš tikrųjų pats džiaugiuosi. Tai yra 3 valandos. Jo. Klausimas, ar spėsim, bet turbūt aš spėsiu jau arba laimėti pirmą porinę, arba pralošti eilinį. Iki tol, kol bus 4. Tai va, pasivažinėsim dar. Turbūt maksimaliai kiek galiu, kiek gebėsiu. Dar nežinau, su kuo sukrysiu į porą. Pasistengsim ir panašu, kad pirmas bus mano Chase'as, po to lydas. Nes tikrai kažkas mane vis dar aplenks, kadangi bus top 16, aš būsiu žemesnėj daly lentelės. Tai kvalą praėjau, tom laimingas. Gal norėjau biškį daugiau taškų, bet kaip ir sakiau, trasą sunkoka, tai suvažiavau ir keliaujam porinus. Danieliaus Parangausko prieš Rapolą Čirką. Septintas numerė. Ilgai laukime visą pavėklę starto. Esi čia pabudus sustojęs. Nevadėjau. Neringai jau reikės arčiau ribotuvo, ir tiesi norint pagauti matomą čiūgą. Ir Modestai Jarutė, esate laukiamas jau prie starto linijos. Nu, bent jau ne 0. Ne, tiesiog džiugas nuo neringos. Tai va, šį kartą turėjau tikrai neblogą oponentą. Tikrai gerai ir stabiliai labai važiuoja. Pats irgi padariau tikrai ne viską 100% kaip galėjau. Aišku, bijojau nusinulinti labai, tai važiavau biškį atsargiau. Ir Chase kažkaip atsileidau gale, nežinau, net neatsimenu kodėl. Tiesiog atrodo, kad neužspaudžiau prieš Wi-Fi pakankamai. Tai ten atsilikau, jisai nuo manęs kaip ir spėjau, kad bus, tai buvo prilipęs visą trasą. Nu ir jo kvalas tikriausiai buvo stabilesnis, geresnis, dar porą kliurkų pasidariau, porą pasidryginimų, porą kasekų, porą klaidelių buvau pasidaręs, tai nu, jo lydas geresnis buvo ir jo Chase'as geresnis buvo, tai viskas tom ir pasakyta, nu, pralošiau, bet pralošiau šį kartą ne su 0, tai tom galima džiaugtis.